Tai Liveta, 3 vieta šiandien, kol kas aukščiausias rezultatas tarp lietuvių. Ar džiugina vieta ir kiek džiugina rezultatas pats? Rezultatas nedžiugina, bet šiai dienai padariau tikrai ką galėjau, nes tikrai buvo žiauriai karšta. Reikėjo tikrai, kadangi praeitą savaitę dalyvavau +13 ir šiandien 38, tai per savaitę sunku adaptuotis prie tokios temperatūros. Tai su kiekvienu metimu praktiškai po kokią 20% savo energijos prarasdavau. Tai labai sunku tikrai buvo. Neseniai varžybose Kaune metei virš 62 metrų. Kaip jautiesi pasiruošus šiai dienai ir kaip apskritai jautiesi šiuo metu? Ar įėjus į formą? Jo, šiaip visai neblogai jaučiuosi, vertinu savo formą visai neblogai. Bet, sakau, šiandien tai tiesiog karštis, visa minkšta, kojas linksta, rankos linksta ir sunku vertinti. Jeigu pagal šitas varžybas savęs aš nevertinčiau. Jau 5. Europos komandinės čempionatas iš eilės tau. Kokią apskritai nuomonę turi apie šios čempionatus ir jau labiau esi komandos kapitonė antrą čempionatą, jauti kažkokią atsakomybę, papildomą jausmą? Tiesiog tik garbė dalyvauti, atstovauti Lietuvą, būti Lietuvos rinktinės kapitonė, tai jokios atsakomybės, vien malonumas. Praėjusieji metai turbūt nebuvo to patys sėkmingiausi, tikėjais geriau pasirodyti Europos čempionate, olimpinės žaidynėse. Ar kaip nors pasikeitei, saugai kaip sportininkė ir asmenybė ir gal kažkaip kitaip žengiai nusitikai į šios metus pradedama? Jo, tai manau, tie patys rezultatai kalba patys už save. Esu pasiryžus ir pasiruošusi šį sezoną pakeisti savo rezultatus. Rugsėjį laukia pasaulio čempionatas, ar tai pagrindinis tavo metų startas ir ar jautiesi pajėgi ten startuoti? Taip, aš ten tikrai startuosiu ir tikrai būsiu geros formos. Dar iki pasaulio čempionato tikrai nemažai laiko, tai dirbsim ties pasaulio čempionatu.